So, coach, what are your thoughts, first impressions about this match? I thought, we hung around. We hung around. It's what we talked about. Just hang around with them. Okay, we're younger. We can outrun them. They're gonna get tired, which it seemed to me like that was exactly what was happening. We're down by 4 points with 5 minutes left, and then the next couple of possessions was that was the game. Couldn't get a rebound. We turned it over out of a timeout, and boom, boom, boom. It's a 10-point game. So. We had our chances. It's the same old story. We just down the stretch, we can't close it out. What's happened in the first quarter? Like almost no defense. I made a lot of shots. They made a lot of shots. I think our rotations were bad. Like we were going under and we weren't getting there fast enough. And then we weren't rotating on the backside. So you can also. I'll probably get in trouble for this. You can ask the referees what happened in the first quarter. First and the third, look at the foul differential. About the tall guys today's well it was tough Yeah, for your because of the players. foul differential. EJ Montgomery had 3 fouls in the first quarter and Ariel had 2. They shot 13 free throws in the third quarter. That's impossible. It's impossible. So, sure, the big guys, but our big guys are getting hit under the rim and they don't call anything. Ariel's legs get taken out on every hook shot he shoots. Kaza gets killed underneath the basket. They're taking his arm off every time. They threw him into the LED board. They call nothing for him, And instead down here, they call touch fouls for Kupchas every time. It's a joke. I don't care what the standings are. It's a joke. And yeah, it been like long time without the games because of that FIBA window and so on. It was hard to get into the rhythm. No, not at all. Not at all. I thought we've been in the gym. Like, we gave the guys some 5 or 6 days off. And then we've had about 11 days of practice. So, I mean, maybe, but we had wide open looks at the beginning. We moved the basketball. We missed 3 or 4 open threes. We missed a couple layups, which if those go in early in the game, it's a different game, right? They're good looks. Cedric, Panos, Ariel, Jakus, we missed wide open shots. So, it's really easy to say, sure, the rhythm, the defense, but if we hit those first 3 or 4 possessions, we hit those shots, we're up 10-2, and it's a different game. So, I'm going to live with our guys. Look, the averages come back, right? We miss those ones early, and then we end up shooting 11 for 32 from three. So, 34%, it's about average for the league, So, to me, the problem wasn't the rhythm, it was the free throws, and we got out rebounded. We missed 9 free throws. Shot 14 for 23 from the free throw line. And we got out rebounded by 12. That's the difference right there. I don't think that has anything to do with rhythm. That's concentration. Tai treneri panašu, kad taip ramiai negalit. Ar vis tiek? O vat pasakysiu kitaip. Vat šiandien visiškai jokio jaudulio nebuvo. Ne tai, kad jaudulio, bet ten kažkokio tai ten tokio, kad čia nervavausi ar ten stresas, kad čia dabar ką daryt, kažkaip tai ramiai. Gal aš ir neramiai save vedžiau, bet ta prasme vidus mano buvo pakankamai ramus, nes iš tikro kontroliavom. Jautėsi, kad žinom, kur ten mušam, ką ten darom, nu tai elementaru šiandien. Baudų ten prametėm iš tikro nemažai. 29-19, tai ne kažką. Vėlgi ten kokias 6 baudas to, ir tuos metimus ten metėm laisvi visiškai tuos tritaškius, bet nu vat kažkaip. Tai matėsi, kad pas mus ritmas, sakykime, užpult mes užpulsim. Galbūt gynyboje darėme tokių klaidų, kur vis dėlto nuo tos 2 savaitės nebūta rungtynių, reikia pripažinti. Ir Vaido nebuvo, ir 3-3 rinktiniai Hebra buvo. Ir mums tikrai, ta prasme, trūko to šiek tiek supratimo ir tų nedarymų klaidų situacijas, kuriuose mes sutarėm. Tai, bet aš manau, kad mes šituos dalykus išgyvendinsim. Tikrai taip ir ne kitaip. Panašu, kad ir varžovus taip gerai išanalizavot, priešininkų aukštaūgiai neturėjo daug tokių gerų situacijų. Tas pats Kazakauskas pirmoje pusėje ar vieną metimą metė iš artimo nuotolio, ar visiškai nebuvo tų metimų. Nu, analizuojam mes visus iš tikro, daug analizuojam ir išsidėliojam, žinom, kas kur ką daro, kaip. Šiandien, pavyzdžiui, Kazakauskas, aišku, nustebino, negali sakyti, kad jis mūsų nenustebino, iš 4-3 tritaškius įmetė vėlgi. Tai tokie mėgsta tie žmonės, tie nemetikai prieš mus įmesti kažkodėl. Tai.
mažai matyti bažnyčioje aukojam. Tai, bet, bet taip, tai taip analizavom, taip žinojom, ką jie mėgsta, Portis ką mėgsta, ką tas vis pamirštų vaikis Montgomeris, jo, tai kažkaip taip ir tą patį Kazakauską, nu, vat, kaip sakau, tik Kazakausko paėjo jie tie metimai, tie trys tritaškai, bet tiek to. Tas buvo toks nemažas laikas, būtent be rungtynių, Vaidas rinktynėje, 3-3 komanda turėjo savo reikalus. Bet tas pirmas kėlinys toks, atrodo, fantastika, 35 taškai, geriausias sezono kėlinys netgi. Taip, sutinku, kad mes iš tikro ritmo ar kažko nepraradom, nes pirmą kėlinį tikrai žaidėm savo žaidimą galingai, su keletą klaidų gynyboje, kaip sakau, kur buvom susitarę, nepadarėm. Tai ten galėjom išleis galbūt ir ant kokių ten 13 taškų, tai būtų iš vis wow. Natūralu, kad esam žmonės, jaučia, kad žaidėjai, kad stipriau sužaidžia, mes stipriau kontroliuojam situacijas ir na, ateina tas atsipalaidavimas. Lygiai tą patį sakiau vyram ir ką mes mokinsimėms, reikia mokintis laikyti pranašumą. Išlaikyti pranašumą, kaip tą daro, labai puikiai yra tos situacijos, kaip tas daryti, sakykim. Tai čia dar su žaidėjais reikės apie tai kalbėti ir tokie dalykai jie, na, tas ritmo kaita, šitą dalyką reikia pagauti, kada tu pradedi kontroliuoti, turėti plius ten 17, plius 15, viskas, sakykim, tokie kaip po kokie serbai jie vargiai tau paleis, taip kaip sakant. Nors Cervenas Vedas da plius 13 turėjo pralaimėję prie Žalgirį, taip kad, nu, ne tas, bet yra situacijos, kur mes negerai padarom, turėdami persvarą, sakykim, per lengvai galbūt leidžiame grįžti į rungtynės priešininkam, nors aišku, natūraliai mes atsipalaiduojam. Tai yra žmogiška, galų gale labai retos rungtynės, kur rungtynės, sakykime, bet kuriam lygmenyje pradeda komanda ir nueina taip, kaip pradėjo iki galo. Nėra tokių, tai yra tokios retenybės rungtynių, bet kurioje sporto šakoje vis tiek būna staptelimai, būna dobelės, būna, na būna tie staptelimai ir dobelės, neišvengiamai, bet kurioje komandoje. Kaip ta Gecevičio situacija, kada jisai turėtų grįžti bent jau optimistiškai? Jo, Geco trūksta, negali sakyti, tikrai svarbus žmogus, kol kas verčiamėms be jo, jis ir KMT žaidė su skaudančia koja, ir kadangi žaidė su skaudančia koja, mes rizikavom, aukojom, vis dėlto norėjom titulo, jį ir pasiekėm, tai gavosi taip, kad na, dabar reikia jį tikrai išgydyti, negalim jokauti su sveikata. Tai tikrai Martyną išgydysim ir tada žingsnį aikštelę. Nežinau, gal ant Klaipėdos, gal ant Žalgirio, o gal dar vėliau. Tikiuosi, kad kuo anksčiau, bet tikrai neforsuosiu dabar, čia tikrai nespausiu medikų. Reikia, kad jis būtų sveikas, kada jis sveikas, jis tada duoda didelę naudą komandai.